Pirties įrengimui labai svarbu naudoti tinkamą medieną. Tinkamos medienos parinkimas lemia pirties ilgaamžiškumą. Pirties apdailai tinka liepos, drebulės bei juodalksnio mediena. Jei norisi kažko išskirtinio, pirčiai galite rinktis ir termiškai apdorotą medieną, termodegintą medieną, kanadietišką kedrą arba abachį. Pirties įrengimas skiriasi nuo kitų patalpų įrengimo tuo, kad čia naudojamos kelios medienos rūšys. Pirmiausia, karkasų mes naudojame spygliuočių, eglės arba pušies medieną. Jų storiai gali būti įvairūs. Aišku, pirtyje reiktų naudoti tik tai džiovintą kalibruotą medieną. Dar geriau, jeigu jinai būtų impregnuota. Kadangi pirty vis tiek yra daugiau drėgmės negu kitose patalpose, tai apsaugotų nuo pašalinių poveikio medieną. Iškalinėjant lubas ir sienas, reiktų naudoti jau lapuočio medieną. Geriausia, aišku, minkšto lapuočio mediena, tai yra liepa, juodalksnis, drebulė. Ir gultam vėlgi taip pat yra susideda iš kelių dalių. Karkasas paprastai daromas iš spygliuočio medienos, o apdailos lentos, ant kurių jau sėdim ir glaudžiamės, daromas iš lapuočio, tų pačių liepos, drebulės ar juodalksnio medienos. Pirtyje naudojama mediena yra dažniausiai iš lietuviškų medienos rūšių. Tai net ir šitam stendame turime liepos medieną, drebulės medieną ir juodalksnio medieną. Jos, kaip matote, skiriasi savo šiek tiek atspalviais ir čia yra sudėtos kelios rūšys pagal šakotumą medienos. Šiaip, jeigu medienos savybės vardinti, tai visos yra labai panašios. Aišku, minkščiausia mediena yra liepos, bet ir drebulė su juodalksniu mažai jom nusileidžia ir pirtyje mažai pajausite skirtumą. Pirties medienos rūšis galima dar skirstyti pagal šakotumą. Kuo lentelė yra mažiau šakų ir kitų defektų, tuo jinai turi gražesnį vaizdą ir yra brangesnė. Ir atitinkamai, su kuo daugiau defektų, tuo yra pigesnė. Pagal medienos rūšis, liepa, drebulė yra šviesios medienos ir turi tam tikrą kvapą. Liepa šiek tiek švelnesnė, drebulė šiek tiek aštresnė ir kai kam labiau patinka liepa, kai kam drebulė. Juodalksnis iš savęs yra tamsesnė mediena ir neturi specifinio kvapo. Jeigu mes užeisime juodalksnio iškaltą pirtį, tokio specifinio kvapo jau nejausime, kaip liepos ar drebulės. Dar norėčiau pakalbėti apie pirties dydį. Šeimininiai pirčiai nereiktų labai įsiplėst su dydžiais. Jeigu tai paimkim pavyzdį 2,5-2,5, tai yra turbūt didžiausia pirtis, kurioje šeimai yra poreikis. Šiaip paprastai net žmonės darosi 2 m x 2, pirtis irgi pilnai pakanka šeimai naudotis pirtim. Taip pat nereiktų labai aukštos pirties daryti. Paprastai pirtis būna iki 2,5 m aukščio, nes jeigu pažiūrėt fiziką, vis tiek karštis laikosi viršuje ir kuo mes aukščiau kelsime pirties lubas, tuo aukščiau turėsime kelt gultus ir lipti viršų su visa šiluma. Taip, kad mes rekomenduojame apie 2,30-2,40 aukštį palaikyti pirtyje, yra to pilnai pakanka. Iš kitos pusės žiūrint, gultų aukštis yra 45-90. Jeigu turime 2 pakopas, tada labai mes komfortiškai jaučiamės tokioje pirtyje. Kas liečia lentelių ilgį, daug sulaukime tokių klausimų, kokio reikia lentelių ilgių, kaip jos pasirinkti. Tai mes norim paminėti, kad lenteles pirty nereikia glausti prie grindų. Jas reiktų pakelt maždaug 5-10 cm nuo grindų ir lentelių ilgį žiūrėti pagal pirtelės aukštį. Jeigu turime, kaip pavyzdys, 2,30 pirtelės aukštį, mums užtenka 2,20 lentelių ilgio. Ir visada galite pasiklausti pas konsultantą, kokio ilgio lentelės jie gali pasiūlyti. Renkantis lenteles pagal ilgį, reikia nepamiršti, kad kuo lentelė trumpesnė, tuo yra pigesnė. Tačiau tai nereiškia, kad jos kokybė yra blogesnė. Dažnai žmonės renkasi trumpesnes lenteles, norėdami pagaminti išskirtinio dizaino pirtį. Aišku, šitam reikia įdėti daugiau darbo. Pakalbėkime lentelių profilius. Patys populiariausi yra 6 arba 8 cm pločio lentelės apvalintais kraštais. Tai daugiausiai parduodamos arba populiariausios lentelės. Bet žmogus visada gali rinktis iš daugiau variantų.
netgi, kaip mes sakome, jeigu turit kažkokią viziją, mes ją galime įgyvendinti. Kaip ir šitam scende mes parodome ir platesnių, ir stačiais kampais. Ir netgi aš turiu vieną pavyzdį, kur su termomedienos intarpais galime pagaminti lenteles. Taip pat yra ne tik tos lietuviškos rūšies mediena. Galime pasiūlyti ir kitokios medienos, kaip Kanados kedra, abačių mediena. Kanados kedras turi išskirtinį kvapą ir antibakterinės savybės. Abačių mediena naudojama gultų gamybai, kadangi yra labai mažai kaistanti mediena. Dar galime pasiūlyti termomedieną, kuri yra visiškai kitokios spalvos, tamsi mediena. Taip pat yra jau termiškai apdorota, nekeičia savo matmenų, nepūna, nepelyja ir jinai jos plačiai naudojama visokiam papuošimam, pagražinimam, sudarant kontrastą su šviesia mediena. Pirties grožis priklauso nuo darbo kokybės. Gero meistro rankose bet koks pagaliukas tampa meno šedevru. Kad pažiūrėt, kaip meistras dirba, pirmiausia patartume pažiūrėt kampus suvedimą sienų su lubom, kampų suvedimą, jeigu nereikia jokio dėt kampuko, reiškia meistras yra geras. O norint pirti, turėt kažkokį išskirtinę, įdomesnio dizaino, reiktų kreipti dėmesį į pirties apšvietimą, į nugaros atramas, gultų išdėstymą, taip pat gultų apvalinimas, gultų kampų padarimas, galima įvesti saulutę, galima dėti platesnes ar siauresnes lentas, taip pat varijuojamas gultų plotis, kad pirtis būtų patogesnė. Visi šitie elementai kuria pirties estetiką, pirties dizainą, to pačiu yra malonesnis vaizdas ir pojūtis pirtyje.